Labą dieną, Elžbieta. Labą dieną, Alfai. Šiandien kalbėsime apie... Apie bandelės mėsainį. Kaip įsikepti skaniausias mėsainio bandelės. Taip, štai, jau aš turiu iškepusias bandelės, mes dabar perpjausiu. Va. Štai kokia jinai šauni. Mėsainių bandelės tuom skiriasi, kad yra dedamas minkštas sviestas, tiesiog įplakamas į tešlą. Dėl to tešla yra kildinama šaldytuve, jinai puikiai ten kyla ir iškilusią tešlą galima po to toliau labai gerai formuoti. Aš turiu tešlą, mes šiandien tiesiog paformuosim, kaip padaryti tokias apvalias, vienodas, kad tikrai jos būtų gražios ir vienodos. Tešlą padalinam į keturias dalis. Taip, ir dabar... Būtinai laikyti dviem rankom ir du sukti. Nu, aišku. Prašau. Ačiū, kitas man. Pavyzdžiukai. Taip. Palaukit, vyra. O jūs žinot, kad vyras, ta prasme, negali daryti, ta prasme, tu pačiš. Taigi labai paprastai. Tiesiog reikia paimti tą tešlos gumuliuką. Taip. Ir atsiremti delnu. Taip. Ir tas tešlos gumuliukas, jis tiesiog laksto tarp pirštų, vat būtent vat šitame vat kupolė. Ir viskas. Dedam bandeles ant popieriaus iš karto. Čia yra šiek tiek drėgnas rankšluostis ir mes uždengiam. Taip. Taip paviršius neapdžius ir mes galim dėti šaldytuvą. Jau pabuvom šaldytuvę ir pažiūrėkime, kaip atrodo tešla po valandos. Nu, nuostabu. Pakilo tešla, tada tepam aplinkui. Bet jeigu to teptuko neturit, bet aš manau, kad jau visi jį turit. Norėčiau dar atkreipti dėmesį, kaip tik naujausiame žurnale. Vienas puikus, nuostabus pizzaiola, Michelio Sorrentino, jis tepa. Su rūgio arba kviečio varpa. Jo. Ir ką? Šiaip bandelės visą laiką yra geresnės, kai jos yra kuom nors pabarstytos, tai dabar barstame malsenos feltos kviečių sėlenomis. Tai ir naudinga, ir sveika, ir naudinga, ir sveika, ir gražu. Elžbieta, tai jūs naudojate malsenos feltų ir šviesius miltus ir aukščiausios rūšės kvietinius miltus. Ir pabarstyta yra speltų kviečių sėlenomis. Dabar kepimas. Dėsime su tais popierėliais tiesiai dedame ant... Skardos. Skarda pas mus yra... Speciali perforuota. Šiaip jinai puikiai tinka kepti sausainiams, bet taip pat bandelėms, todėl kad labai gerai vyksta visa oro cirkuliacija. Ir dabar aš dėsiu į šaltą orkaitę ir kartu su orkaite šils ir bandelės. Mums tinka ir kepimas su karšto oro srautu. Išmanusis ratukas leidžia mums labai tiksliai nustatyti temperatūrą. 180 laipsnių. Ir spaudžiame start. Mūsų orkaitė šitą įkaista super greitai. Tai ką, ačiū Elžbieta už burgerių, tiksliau mėsainių lietuviškai bandelių pamoką. Ir tradiciškai kviečiame visus į... Verdu ir kepu Facebook'o paskyrą, kur vyksta konkursas. Ir prizą mes turim... O prizą mes turim puikius, sveikai gyvensinai subalansuotus daržovainius. Tai ačiū visiems, ačiū Elžbieta jum, mes laukiame jūsų mūsų konkurse. Ir iki pasimatymo. Ir iki pasimatymo. Iki.